paspaustų, kas tu yra, nu kaip ir nieko. Ne. Labai čia naudinga informacija pasidarinau, tiesiog, nu, tobulai. Sveiki, dabar yra, kiek čia tų valandų, po pirmos 6, aš šiandien dirbu iš namų ir žiūriu tas spuogas, žodžiu, kuris niekaip neužgėjo. Ne dėl to prisijungiau, iš tikrųjų, matot prietemą, tai noriu pasidžiaugti, šiandien, žodžiu, buvo vienu metu chaosas, nes kodėl aš atvažiavau iš viso į namą, pirmą aukštėje dirba, žodžiu, žmonės. Šiandien kaip tik paskambino, kad, nu, nekslau, ne šiandien, prieš tai paskambino, kad atvažiavo montuoti žaliuzių ir dar kurierius atvažiavo. Ir viskas vienu metu. Tai va, tai ir man susirinkimas dar buvo. Tai aš susirinkime, žodžiu, sausinėm ir ten atsiprašinėm milijoną kartų, nes gerai, kad su kolega, o ne su svetimai žmonėm iš tikrųjų. Tai toksai susitikimas, mytas, kaip sakant, tai ir bendravom, tai, žodžiu, kažkas grežia, kažkas krebžda, kažkas kažko klausi. Žodžiu, nu, sudėtinga taip dirbti, nu, bet kartais tenka ir, kaip sakant, gerai, kad yra galimybė dirbti iš namų, nes jie ne, tai nežinau, kaip reikėtų išsispręsti. Tai va, tai ką pirmiausia noriu parodyti. Tai va, kaip matote, yra žaliuzės ir negaliu atsidžiaugti, ne žaliuzės, jos ruletais ir kaip vadinasi, negaliu atsidžiaugti iš tikrųjų, kad jos yra va tokios. Tuoj apsuksiu kamerą, parodysiu spalvą. Buvo gimėlinai, žaliai, geltonai kažkokios. Tai va, vyras išrinko, matau, tik tai tam purviną, taip ir nenuvalėm, nelabai su... Ai, jis gal atsirėmė, bet ne. Nežinau dėl ko. Nu, žodžiu, reikės nuvalyti rėmą, nes dabar jau tas rėmas labai čia baisiai atrodo. Tai tiesiog, va tokios, spalva nereali, neutrali ir ta prasme, man va čia vat ir neįdėliai tinka ir niekas kabo, niekas makaluojas ir panašiai ir galiu puikiai langą atidaryti ir niekas, nu žodžiu, nerealiai. Padarė dar ir stoglangėm, tuoj parodysiu. Ir va čia va padarė. Ir žodžiu, čia yra rūbaidžius, ta, kuris mes buvom palikę, ir skalbės eisiu tudžiausiai, tai va, tai esmė tokia, kad šitie irgi, ir taip, čia žodžiu, chaosas, ir va čia va tokios irgi stoglangiai, tai man atrodo, ne 4 stoglangių darėm, jeigu, pala, 1, 2, 3, 3 stoglangius ir 4, 5, nu žodžiu, nežinau kiek. Kainavo, tai kainavo, bet ėmėm iš Dexteros, gaminau labai greitai, kainos, nu, paaugę ženkliai, bet iš tikrųjų šitam gale, kadangi nuėmėm ir reikėjo būtinai, nes dabar, nu, kol vyksta remontai, mes čia daugiausia laiko ir praleidžiam, tai norėjęs to kažkokio privatumo, bet iš kitos pusės, tai, nu, nelabai kas ten ir matosi pro tos langus, tai va. Kadangi liko 10 minučių skalbti, tai jis išdžiausiai trūbus uždėti dar vieną skalbimą, nes mūsų buto skalbimo mašinos vis dar nesutvarkyta, o rūbų kaip tyčia dar žieminius visus perinkų reikia skalbti, tai dabar irgi jau dalis šalikų skalbėsi, ta prasme noriu jau atrinkti ir čia ir palikti ir nebevežti atgal, striukės dvi irgi išskalbsiu, tik vieną nežinau, ar galima skalbti, nes jinai tokia kažkokia kitokia, reikės pasižiūrėti, gal negalima. Tai va, ir eisiu tuoj darbuotis, tai žodžiu, tokia 5 minučių per traukėlį, bet, ai, dar ryte buvo irgi cirkas, kadangi mūsų stringa vartai, ten irgi, žodžiu, niuansai, tai aš galvoju, kas čia yra, iš širdžių galvoju, pažiūrėsiu bateriją ir įsivaizduoju, kad tos baterijos yra, taip, yra va tokios. O jos yra visiškai kitokios, kažkokios A27 ar A27, nežinau, nu, visiškai, ir aš tokio aišku neturiu. Tai kadangi Birgita po mokyklas atvažiuos čia, tai paprašiau, kad užsuktų kur nors pakeliu ir nupirktų, spėjo, kad čia kokia tik tai depo arba senukose gali būti. Tai va, tai nupirks ir pažiūrėsim, gal bus geriau, nes, nu, ta prasme, jis veikia puikiai, šitas pultas idealiai, staiga jame nebeveikti. Tai ar čia, nežinau, dėl ko čia taip yra. Tai buvo taip, kad atvažiavo kurjeris, negaliu atidaryti vartų, atvažiavo Dexterą, negaliu atidaryti vartų, nu žodžiu. Tai buvo šiaip faina, kad darbai pirmą aukštą pagaliau prasidėjo ir pagaliau kažkas dėliojasi, tai tikrai super. O kadangi mes važiuosim savaitgalį, išvažiuojam, čia nebūsim, tai reikia paimti daiktus, surinkti, nuvežti, ką mes atiduodam. Kaip sakant, ten užuolaidas, vieną spintelę irgi atiduosim, nes, nu, žodžiu, mum jinai netinka ir tik tai reikia nusipirkti džiovyklį ar du tokių gražių, bet patikėjęs man labai gražiai atrodo, juoda tokia, pas mus juoda kailėdė, juoda kreuklė, tai manau, kad čia labai kampai įsipaišytų. Nu, bet pažiūrėsim, kaip bus dar. Tai va. Iki,
aš jau nežinau, kelintą dieną vis bandau nufilmuoti ir vis filmuoju, kaip aš jaučiuosi, sergu ir taip toliau. Realiai nei išsirgu, nei ką, bet jaučiuosi taip, kaip nežinau kas. Nu, ir nei temperatūros yra, nei tokio, nei slogos yra, nei kažko, bet tokia, nu, kaip lapas. Tai va, tai šiandien dirbu iš namų ir iš tikrųjų kas yra, tai bandau dirbti prie dokumentų, kiek eina susikaupti. Dabar migdė labai, tai pasidariau antrą puodelį kavos, daugiau šiandien jokiais būdais negalėsiu gerti, nes kitaip širdis iš orbitų šoks. Ir mūsų planas yra važiuoti šiandien į namą, pasitvarkyti, pasižiūrėti, ar vėjas vėl neišdaužė stiklų, nes, nu, nieko gero. Tai va, užsidėjau, kaip sakiau, nežinau, ar sakiau, ar tik galvoju sakyti, štai megztinį ir papuošė dar du rūbai. Ir esmė tokia, kad, nu, man šalta, nors namuose tikrai nėra šalta. Ir lauke ten buvo ryte 3 laipsniai šalčio, bet nu žodžiu. Susirišau plaukus, išsiplovė dar ryte galvą, dar taip atsikėliau, galvoju, labai galva riebaluoti reikėtų išsiplauti ir išsiplovė, gal čia irgi mano kaltė klaida buvo, nu, bet nesinori vaikščioti, kaip sakant, su bele kokia galva. Tai va, tai ir dabar nieko nedariau, tai susirišau, tai tokie va, tie trumpi plaukai visas puses eina, bet visiškai nieko. Ir sakau, pas mus kažkoks periodas su technikos gedimu, žodžiu, sugedo. Pirmiausia, man atrodo, šaldytuvas senas mano. Užregistravau MP Recycling tą, kad išvežtų, tai žodžiu, atvažiavo, išvežė, viskas labai patogu ir gerai. Tada nulūžo skalbyklės rankenėlė, tai ten irgi reikalų su meistrais, bandėm patys, bandėm kažką, žodžiu, ten kažkoks dalykas rankenėlės tvarkėm, pasirodo kažkoks kabliukas atšokinėja ir jis tiesiog mašina neužsirakina. Tada naminės kaitlentės nustojo trečia iš keturių veikti, tai liko viena. Tai žodžiu, bet kuriuo atveju reikės keisti kaitlentę. Ir finalas mano tiesintuvas plaukų tiesiog nebeįsijungia. Aišku, jisai daug kartų kritęs yra, nes jo ilgalaikis labai laidas ir kažkaip užkliuvo, susipainioja ir nukrenta, ir kartais netiesinant, ir visokių reikia patrumpinti laidą, nu, bet kai pati to nemoku padaryti, nesijungia. Tai neturėjau patiesinti. Tai dabar galvoju, turiu tą tokį šepetį karštą, kurio lygiongalis yra, man atrodo, angliškas ar amerikietiškas. Tai aš turėjau tą adapterį ir nieko jo negaliu surasti. Tai manau, kad padarysiu tokį dalyką, nusipirksiu tą adapterį ir naudosiu tą, kad nepirkt, nes tą savo tiesintuvą buvo prieš daug metų pirkusi už 3, man atrodo, eurus. Kažkokioj parduotuvėje dėvėtų rūbų ir žodžiu, va tiek metų jis, nežinau, čia kokius 5, tai tikrai jis man daugiau kaip 5, jis man puikiai tarnavo, taigi už 3 eurus jis atidirbo su kaupu. Tai va, tai tokios tokelės ir sakau, darbuojasi, vakar suredagavau jums video, tai bandysiu po, nežinau, po susirinkimo, kaip tik bus pietų pertrauka, tai bandysiu įkelti jums į. Nesakau, tokia kažkokia, nu, zombis. Nors ryte, va, irgi atsikėliau, vaikai išėjo į mokyklą, dar čia aš susitvarkiau, nu, apsitvarkiau kambarį, nes jau buvo baisu, baisu. Tai rūbus sudėliojau, lovą perklojau, nu, tokia tikrai valandą laiko taip pat dirbo nuo dušas. Ir kuo toliau, va, eina sėdint, tuo ir, nu, ir balsas jaučiasi toksai kažkoks neaiškus, tuo blogiau, bet sakau, nu, kai būna arba sirgi normaliai, arba nesirgi visai. O čia tokia. Nu, teoriškai, jeigu dabar kas klaustų, kas tu yra, nu, kaip ir nieko nėra, bet viduj toks, tai toks, nu, žodžiu. Tai va, tai eisiu darbuoti, sakau, turiu krūvą dokumentų, reikia sutvarkyti, užpildyti, sužiūrėti. Čia, žodžiu, radau tam tikrų klaidų įsivėlus, jas reikia ištaisyti, tai susižymėjo. Tai gerai, kai yra to tokio popierinio darbo ir turi grinai prie kompiuterio dirbti, kad galima ir per nuotolį, nes, kai sako, namuose ir sienas kyla. Tai va, kažkas man parašė, aš žinau, kad man tuoj turėtų skambinti, nes 15 minučių sakė, už 15 perskambins, tai dedu, kad nereikėtų nutraukinėti. Tai va, atvažiavome į namą, biškį apsirinkom rūbus išskalbtus ir dabar noriu parodyti, kol neišdėliojom, ką mes nusipirkom. Tai pirmiausia, nupirkau dvi tokias dėžes, tai viena liko dar bute ir viena kitokia patalynė, kad būtų aišku iš karto. Čia bandysim dėti žieminius daiktus, mes išskalbėjom. Sudėjom, reikia supakuoti ją, tai tiesiog, kad nedulkėtų. Tada kiti dalykai. Pirmiausia, kiek eidavau, niekad tikėjo, nerasdavau šitų kempinėlių, sako, kad jos nėra lygiavos. Nes mano bandymas su tuo tinkliuku, tai nepasiteisinus, yra purvinas ir didelis ir nežinau, man nepatinka. Čia ne iš IKEA, čia yra iš Lidlo dėmių išėmėjas. Tai irgi rekomendavo kaip labai labai gerą dalyką, tai nežinau, ar čia tikrai jis toks geras, ar čia tik tai apgavo.
Taip, iš tikrųjų, dėl ko labiausiai mes važiavom. O, dėžutės dar šitos. Visai pamiršau, kad aš jas irgi nupirkau. Čia irgi sudėlioti kažkam smulkiam dalykam, nes po spinta mėtosi tenai tokia drabužinė didelė. Tada, nu, va šitas dubuo, vadinkim, toksai didžiulis, nes mūsų mano nulūžo rankena. Tai mes jį naudosim kaip malkom dėti tikėtina prie pirties. Nu, arba kažką kitą sugalvosim, nes tiesiog yra nepatogu nešti į lauką vieną ranką. Dabar čia yra, žodžiu, planas yra toksai, kadangi mes nebeturim džiovyklės, atidavėm visas spinteles su džiovykle, tai va dabar bus kažkaip taip, ir tada čia eina dar va taip, ir jeigu reikia papildomai dar pasidžiauti, yra va toks va kilimėlis. Tai aš įsivaizduoju, galima džiaustyti vieną, tarkim, ten va kažkaip tai, nežinau. Na, žodžiu, žiūrėsim, galima, jeigu labai daug indų, išimti šitą ir dėti tiesiog ant kilimėlio. Nes norėjosi kažkokio tokio kitokio, ten realiai pagal šitų planą eina juodas, bet juodų nebuvo prekyboje, tai galvoju, nu, paimsiu tokį, žiūrėsim. Tada pagaliau nusipirkau picos peilį, 100 metų norėjau, 100 metų galėjau pinigų ir niekaip taip ir nenupirkau. Taip, tada nu va dar vienas tokias kempinėlis ir mes čia neturėjom skustukų, tai tokį patį turim bute ir jo vienas dėvėjęs esam ir čia antras ir va tokį nupirkau, nes vaikai tokius skusti nemoka, tai va turėsim 2 skustukus. Nu ir paskui jie liks Brigitai. Tai va, tai tokie pirkiniai, eisim tvarkytis, dėliotis ir paskui parodysiu, kai sutvarkysim, kaip čia atrodo viskas pilnumoje, nes dabar tai yra betvarkė, betvarkė. Noriu parodyti, mes iš mamų mugės gavom tiek užsiklijuoti, pakabai visi yra iš mamų mugės, tik labdara, šitie yra iš pirkinius likę. Tai gavom, man atrodo, apie 100 pakabų per 3 paskyras liko. Ir ką aš parsivežiau iš mugės atgal, tai šitą palaidinę nenupirko, šitą megztinį nenupirko, šitą trečią ar ketvirtą kartą šitą striukytę, jinai visiškai nauja, bet aš irgi galvoju, gali liukui, nu, nelabai, bet aš įdėsiu vėl į Vintedą naujai. Tada šitas dalykėlis, bet aš žiūriu čia, tarsi išpurvinta jinai atrodo, bet ai, ne, čia atspausta, nu, žodžiu. Ir va toksai va naujas, tai įdėsiu į Vintedą, aš buvo du tokie, vieną Vintedą pardaviau. Ir taip, ir va šitie dviejų ortopediniai batukai. Šitų irgi suprantu, kodėl neperka, todėl kad realiai nuo ortopediniai turi būti kojytė pritaikyti. Tai va. Tai tiesiog. Čia ne mano yra, čia prašė parduoti, tai bet ne, trečią mugę nepardaviau. Vėl tai, oi. Trečią mugę nepardaviau, tai vešiu atgal atiduoti, nes matyt, jie nereikalingi. Aš nelabai nusimanau tose dalykuose, bet sakė, čia labai brangus, dar kažką. Tai žodžiu, čia vienas už 8 eurus, kitus už 10 maniau. Tai dabar nuimsiu, supakuosiu gal net į tą dėžę, kur rodžiau, ir sudėsiu į spintą. Pakabas irgi sudėsiu, nes rudeninė mugė bus jau tikrai iš čia. Čia matosi, kiek yra dulkių, mes tokį patysim. Ir čia bandė vaikai valyti. Laiptai atrodo taip. Ir buvo durys, nu čia taip normalu. O Aistis buvo durys pas save palikęs, nieko čia nesimato. A, taip, kur šviesa? Čia šviesa. Ne. Okei, okay, atjungta. Ai, jie atjungti iš visas. Nu ir gerai. Tikiuosi, čia viršui pavyks kažką mums įjungti. Tai va. Ne, bet rimtai atjungė. Okei. Okay. Reikės aiškintis, nes kai išardė ten. Tai atjungi ir neprijungi atgal. Nieko. Gerai, tai mintis yra kokia? Mintis yra tokia, kad pomidorai. Ir pomidorai yra, žodžiu, matot, kokie yra, čia sužymėta šeikai, šeikai, vis dar šeikai, čia yra maruška, irgi žemaūgiai, auga šiaip ganėtinai gražiai ir aš visada kišu po 2 sėklytes ir tada silpnesnį nugnybu. Tai čia, kur pati sėjo, panašiai ir gavosi, nu kažkur matot, tik vienas išdygo, čia man padėjo aistis, 4, 2, čia iš viso neaišku, kas čia. 4, vėl 4, nu žodžiu. Čia yra šitie serenčiai. Labai gražiai auga, turėsiu palieti. Čia yra bajaja, irgi pomidorai labai faini, vaikai mėgsta. Čia yra pipirai ariane. Tada čia yra slata, nei vienas neišdygęs ir manau, kad čia nieko ir nebus. Pernykščiai sėklos, tada čia aštrūs pipirai ir matau, įkišau antrą ir net antras dygsta, nežinau, kas jiems prieš tai nepatiko.
Tada čia yra irgi Andriana, nu žodžiu. Nes kažkurių, man atrodo, nelikus, jeigu čia žemuogės taip ir neišdygo. Tada čia yra, neprisimenu kas, petražolės gal. Čia yra salierai. Vienokie pomidorai, kitokie pomidorai. Petunijos, pomidorai. Ai, čia yra tie bananų kojelės. Jos, nu žodžiu, man jos nepatiko, sesė patiko, tai sesė ir atiduosiu. Čia yra, neprisimenu kas. Ir gal net ir neužrašiau, nežinau. Ten kažkas nedygsta. Tai va, eisiu palieti ir tvarkytis. Ir aiškintis, kodėl, kaip įjungti elektrą, nes šiandien mes šiandien nakvot planuojam. O čia mano sodinimo reikalai, tai kai reikės pikiuoti, viską tai ir padarysiu. Laistė dabar su šitų dalykų, nes niekur neradau savo ąsotėlio. Nu, bet toks didelis gerai. Kai atsivešiu orchidėjas, juos orchidėjas persodinsiu. Einam žiūrėti, ką čia pridarė. Va, ką padarė. Oho, kiek daug jo padarė jau. Gerai, aš pažiūrėsiu. Geras. Va, pažiūrėk toliau. Gerai, jau šituos nuveikė. Net ir plytelės gražiai nusiėmė, geras. Nerealiai. Nu, aišku, va ten Židinio buvo. nėra, grindų nėra. Bet nieko Oi, sau, geras. labai gražiai nusiėmė jisai. Ir šiaip, ta prasme, atšokinėjo gana gerai. Bet čia žinot, kada dulkės bus? Bus dulkės tada, kai reikės šildymą grindinį tvarkyti. Atvažiavam vėl į namą, tai jau išardytos visos plytelės, bet žodžiu, antrą kartą iš eilės meistrai paliko atidarytą garažą. Nu, blamba, jau nesikeikiant. Tai va, reikės mums šitų plytelių pasikrauti, nuvežti kažkiek tai. Tai nežinau, o ir tų geras. Reikės tada paimti išvežti. Va. O jie čia, jie su sienom nieko nedarys. Tai va, čia yra išimtas, nėra vamzdžių. Jokių, visiškai. Nemindot, vaikai. Čia buvo radiatoriai. Čia buvo radiatoriai. Radiatorių nėra. Kaip dabar matosi, kaip sienos skiriasi spalva. Ei, kas ten lenda? Vieta, tu išprotėjai. Čia biški taip. Gerai, viso. Sveiki, aš tokiu labai keistoj padėty. Tiesiog pasidėjom lovos krašto. Šiandien yra sekmadienis ir savaitgalis eina taip labai chaotiškai. Vakar buvom gimtadienį, tada reikėjo nuvažiuoti į vieną vietą. Ir, žodžiu, toj vietoj, navigacijų vedant į tą vietą sukvailiojo, aš nuvažiavau per kažkokius miškus ir taip toliau. Buvo žiauriai, nu, ta prasme, tikrai išsigandau, nes važiavau viena. Ir ten taip, yra prie miško ta vieta, kur man reikėjo nuvažiuoti, bet aš turbūt nelabai gerai pasiėmiau, nes labai apšviesta. Tai va, tai reikėjo tenai nuvažiuoti ir esmė, kad, nu, mane ten per miškus, per visur, kur vedžiojo ir labai buvo nekas. Bet finale radau tą vietą, viskas tvarkojo, bet susivėlinau ir tada nakvojo pas mus pusseserės vaikų. Šiandien ryte, ai, ir vakare dar turėjom svečių name. Tada šiandien ryte vėl išėjom pasivaikščioti, tada atvažiavo pusseserių, pasimt tada draugė atvažiavo ir viskas taip pat viens po kito, tai ta prasme. Ir aš ryte dar tvarkiausi virtuvę, nes buvo kažkas baisaus. Vis, ta prasme, per tą likimą neturim kada, tai rūbai skalbiasi, tai čia žodžiu, nu, chaosas. Tai dabar nors yra po 4:15, tai dabar eisiu virti sriubos, nes turiu vištienos faršo, galvoju sriubytės kažkokios su frikadėlėmis, išvirsiu kažko tokio lengvo, rūbus sulankstyti, tada noriu petunijas persodinti, na ir baigs rūbais kalti ir nežinau, dėsiu dar vieną skelbimą ar ne. Ir 7 valandą aš turiu tokį online susitikimą, nežinau, ar spėsiu dar, nu, ar dar čia būsim, ar važiuosim jau į butą. Nes tu šiandien reikia, kaip sakant, ruoštis ten visokių dalykų ir taip toliau. Tai va, tai kažkaip tai taip vyksta ir sakau, toks chaotiškas ir norėjau tiesiog pasidalinti, nesuprantu kodėl. Ta prasme, aš nesijaučiu pavargus, bet tokia biški chaose, bet iš tikrųjų pastaruoju metu taip ir yra. Ir žodžiu, name tvarkymas yra ženkliai daugiau ir man atrodo, aš einu ir vis dar einu. Ir yra pastovi betvarkė, tai va, tai, nu, bet aišku, čia gal vaikam dar irgi reikia sakyti, kad jeigu prisidirbo, tai iškart, kad ir sutvarkytų. Tai va, tai tokios tokelės planavo per savaitgalį suredaguoti vieną video, įkelti, kad jau būtų jums ten rytoj, ten nojojoj.
Ir nepavyko. Tai va, tai nežinau, eisiu dabar padirbėti, tikiuosi, kad pavyks prisėsti paredaguoti, net kompiuterį pasiėmiau. Bet sakau, viskas vyko ne pagal planą, tai dabar, kai visi jau išvažiavo, vaikai išėjo čia, žodžiu, nusprendė, kad jie labai nori čia nagetsų ir čia kažkokia netoli kebabinė yra. Aš mačiau pravažiuodama, kad jinai yra, bet aš jo niekad nebuvus ir nevalgius. Net nežinau, koks ten skonis ir net nežinau, ar dabar dirba, bet vat jiem prisireikė. Gerai, sakau, eikit. Eikit, žodžiu. Tai išėjo. Tai va, o aš, kaip sakiau, ramybė ir tokia po tų visų atliekimų chaosio sėdžiu, kaip tylu, kaip ramu. Tai va, vakar filmu, kaip atrodo mūsų pirmas aukštas, tai yra atjungti radiatoriai, tai bijau, kad naktį sušalsim, bet nesušalom. Dabar yra 19 laipsnių, 20 šilumos. Naktį čia buvo atšalę iki 13, bet labai gerai, kad suveikė grindinis šildymas, tai vis tiek geriau. Bet nesušalau, kas keista, nu, nes aš tai esu tokia, kur man naktį turi būt, neturi būti labai šalta. Tai va, tai tokias tu kelias einu tvarkytis ir kažkaip, tai nežinau. Gal kažką parodysiu, gal neparodysiu, nežinau. Bet sakau, reikia labai verkinti jo petunijas, reikia persodinti ir galvoju, pasidomės, niekas serenčių neauginau, va, tai va, namuose. Ar jūs reikia persodinėti, ar jie tiesiog į žemę tiesiai jau keliauja ten krauks, nežinau, tai tiesiog, va taip. Tai tokias to kelias. Labai čia naudinga informacija pasidalinau, tiesiog, nu, tobulai. Atėjau palaistyti gėlių ir žiūriu, tas išdykęs kaktusas pražydėjo. Jam labai matyt patiko tas persodinimas, žiūrėk, kad ir kiek žiedų pilna. Ir va čia va žiūri, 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 jau žiūri. Aišku, akivaizdžiai vakar čia vaikai kapstėsi, nes palangė atrodo puikiai tiesiog. Tai va, tai žodžiu, nu žiauri faina. Ir tenai, atrodo net ir tenai kažkas yra. Žodžiu, taip. Sveiki. Kadangi esam Suvalkijos krašte, tai sesė pasakė, kad Sasnavos šitam Sasnavos šitam Sveiki, kadangi esam Suvalkijos krašte, tai žodžiu, žinojau, kad Sasnavoj vyksta Bogžinių turgelis ir aš tokiam niekad gyvenime nesu buvusi. Tai atlikėm su Brigita apsipirkt, vėjas didžiulis žiūri plaukai stovi, kaip jiems patinka. Taip, prisipirkom visokių dalykų, vaikam žaislą nupirkau, nu gal paskui parodysiu žaislą, tada nusipirkom tokį padėkliuką dviejų aukštų su dubenėliais, Brigita džemperį nusipirko už 4 eurus naują ir ta prasme faina ta emocija, faina, visi tokie, nu labai smagėdai, tokį indelį nupirkom žiaurą, du indelis, tai man jie tokie velykiniai, žodžiu. Tai va, tai lekiam dabar toliau, bet sakau, tokia rytas startuom yra... Ta prasme, rekordas, mes po 9, buvo kokios 4 atėjom, po 9.19 išėjom jau su pilnais krepšiais. Žodžiu, tai va, sekmadienis, Sasnava nuo 9, man atrodo, adresas Sūduvos gatvė 25B. Sasnava. Tai va. Tai galiu parodyti tenai, va tenai, va tenai, va tenai turkelis vyksta. Tenai. Tai va, o mes lėgiam toliau.